Per vieną naktį visą miestą subombardavo. Ir tom tarpu bomba krita. Ir man tik neįjiems ir berniuką žinau, kad užmušė. Kažkas sakė, kad turiu mamą, o iš kur jį turiu pareiti. Ai. I šunis katės ją valgėm, tai bats buvo mane. Mano buvo mokykla miške, brigarė. Pieštuką pasiimdavau, sąsienį ir rašydavau. Buvo gerų žmonių, buvo blogų. Blogi darė, kad reikėjo miške nakvoti. Būdavo tokių atvejų, kai išprievartaut norėdavo. Kiek esu pabėgusi, žinot, ne vieną kartą. Aš ilgai nepasakojau vaikams, paskiau, kai pradėjau pasakoti. Nu, mama sako, nu, galėjai tai būti, sako, nu, nežinau, sako, galėjai tai būti. 1944–48 metais iš rytų Prūsijos, dabartinės Kaliningrado srities, Rusijoje, apie 7000 vokiečių vaikų pasitraukė į Lietuvą. Netekę tėvų, kamuojami bado, vokietukai kibo į gyvenimą vienu į vieni, klajodami nuo vienos lietuvių sodybos prie kitos, su viltimi atrasti saugų prieglobstį. 1947 metais apie 1000 Vilko vaikų buvo deportuoti į rytų Vokietiją. Vilko vaikai tai mažosios Lietuvos vaikai, kurie buvo atskirti nuo šeimų arba liko našlaičiais. Rytų Prūsijos pabėgėlius Lietuvoje vadino vokietukais arba prūsais. Vilko vaikai – nutylėtos tragedijos įamžinimas. Užklupus Antrajam pasauliniam karui, miestai ir gyvenvietės be gailesčio bombarduojamos. Maisto nepriteklius, slapstymasis nuo karo priešo, moterų bei mergaičių prievartavimai, artimųjų netektys tapo kasdienybė. Išgyvendami didžiulį prisiminimų skausmą, apie tai kalba tų įvykių liudininkai, o jų lieka vis mažiau. Dar mažiau lieka tų, kurie gali rišliai, lietuviškai visu tuo pasidalinti. Kaip karas didį prasidėjo, užbombardavo, ir mums tada užklopa, kaip tas sako, į varosas. Ir mums paskiau iš ten varo lauk. Mums, kai eitam bombardavo, man dažnai buvom slėptuvėje, nieko nežinom, kai išvaro, jau karas viskas rūko degė. Būdavo nemažą laiką, savaitę kartas išbūdavo. Nu, tai atveždavo, duodavo tuo maisto mums. Da, kitai taip karas tabeido, ką mus buvom tos slėptuvės. Būdavo tų džiovintokius duonas, atsimeniai popierius konservuotus gaudavo. Paskiau, kaip užėjau, pasibengė karas, nusiremti, paskiau visus tenki, kas lieka vis. Lauk išėjom. Ir kad baigė bombarduoti, tada iš to bunkerio slinkom per negyvus žmonės, krūvų buvo. Per vieną naktį visą miestą subombardavo. Ir ten nebebuvo iš jos ko valgyti. Ir žmonės mirė, ir dar žiemą pusniegus pakasdavo patvorėje ir visus laidotojus. O mes vaikai eidavom po kareivių tus šiukšlių dėžes, rasdavom kokį menkis galvą, tai nusilpėdavo jai viską. O mama slaugė savo mamą, man močiutė. Ir išvirdavo dilgėlis vandenį. Buvo skaniausia sriuba. Nu ir mes šiaip taip likom gyvi ir mama liko gyvi, išėjom, kur ta močiutė gyvena. Viskas namai sumušti, subombarduoti. Mes gyvenam sudaužytą name 2 aukštų namą, žinau, kad buvo ir jau užeidavo daug, tai į bunkerį, ne bunkerį, į sklepą, jau atsimenu, kai šiandien
į sklepą susieidavo daug. Paskui, kai jau biškai ramiau išeidavom lauką, tai aš žinau, kad atacija, kai išėjau iš to bunkerio, ne lauką lipau į kambarį. Ir tom tarpu bomba kreta. Ir man tik naijams ir berniuką žinau, kad užmušė. Atsiminsiu, kol numirsiu, kai vargą mačiusi. Visako. Iš šunis katės ją valgėm, tai batsbuvo jau. Ir kiti sako, žiurkės valgėm, sakau, žiurkį tai nevalgiau, tik šunis ir katės. Nebuvo ko valgyti. Žalį mėsą viską valgydavo. Nedaug Dieve, pagalvojęs, tai jau būti numirin jau visi. Mama mirė, matyti, numušė, kaip ten buvo. Nežinau, radom kraujuose paskendus. O, ir paskui palaidojo. Ten tokį daržą. Ir mama, ir atviršiaus sesė. Suvyniojo. Ir tokį mama darė tokį, ką sakant, kai kiaulės lovių nebuvo per karo metą, nebuvo nei to karsto, nei nieko. Ir į tokį lovį sudėjo ir sesė ant viršaus viskas. Kiek aš galėjau būti metų, aš nežinau, kokių 4-5 gal metų buvau, kad aš jau šiek tiek atsimenu. Žinau, tėvuką paėmė į karą, o aš likau su mama. Sesutė mano buvo maža, dar nevaikščiojo, ir mamos tėvai. Ir mes traukėmės, reiškia, su vežimu, atsimenu, aš ir mano sesutė ir močiutė sėdėjom vežime. O mama su savo tėvuku ėjo šalia vežimo. Mums bevažiuojant, nežinau kaip ten buvo, kad mama ir mano senelį nušovė rusai, sušaudė. Šalia vežimo. Ir mes likom, močiutė, aš ir sesutė, tam vežime. Ir man nutrūko viskas, ir nebežinau. Kaip, ką, kur mes paskiau bevažiavom, ar nevažiavom. Man viskas nutrūko, nežinau, ar šokas buvo kažkoks tai. Ir tik paskiau atsimenu, kad močiutė nešė tą mano sesutę į nugarą įsirišus į skarą tokį. Nevaikščiu, aš tai jau vajau. Tai jinai paskui užėjo, nežinau, pas kažkokių žmonių ir atidavė mano tą sesutę. Liepė atsisveikinti su ta mano sesutė. Ir viskas, ir mudvi su močiute išėjom. Nu ir paskui ėjom liktai kažkokį ten lagerį, papuolėjom, daug žmonių buvo, gultai tokie buvo, dideli tokie kambariai, tokie ten kaip lageris buvo, bet mes ten ilgai nebuvom, nežinau kodėl. Vežė į tokius laukus, ten baraka buvo, ten žydė, kas ten buvo, sunku papasakoti. Kartas į dieną, kartą bus pavalgyti, kartas visai niek. Nu, tai paskiau duoda po 100 gramų duonas ir litrą tokios, vadinasi, potras. Mes visi buvom gyvi. O paskui, kai mus paėmė rusai, tai po kiek laiko atskyrė, vienas sakė, ten niekas nieko nekaip. Nu, kai kalnai tai mus pagavo. Hans Kortas, Ervinas, Erikas, šitą Jardą, įsiskėsti. Aš nežinau nieko nekaip. Tik tai vienas brolis Ervinas, tas žuvo kare, o Jarda papuolė į vakarų Vokietiją. O aš papuoliau į vyrą. O kiti, nežinau nieko nekaip. Buvau broliuks 9 mėnesių, sesuo 3 metukų. Brolis buvo 6 ir aš. Paskui broliuks mažas, valgyti nieko nebuvo. Jis mirė badu. Ir jį išnešė į lauką,
ant tokio ožį, žinai, malkas pjaustydavo senovę. Ant to paguldė ir šuo atbėga, kojas nugraužė. Ir tai atėjo tokie du berniukai, atsinešė 2 rykę duonas suteptas su medum. Ir niekam kitam nedavė, kaip sesiai suvalgyti. O jį paraugus suvalgytas 2 rykę ir išėjo į žarnas. Aš tą žarną sukišau, tos dilbėnės nebuvo, paguldžiau ją, ir paskui jį parėjai ir jį man pasakė, neduok vandens. Sako, jei įduosi, bus dar blogiau. Nu, tas sesė pradėjo verkti, jie išėjo į tą dilbėnį kažkur, su tokias vyras įduodavosi ten. Jie tada buvo po 50 metų. Ir tas žarnas, ir jie vėl išėjo to žarnas. Ir padaviau vandens. Jis sakė neduoti, bet aš jai padaviau vandens, nes jie labai verkė, jie karštis didelis sukelo. Nu ir išėjo vėl to žarnas, jinai mirė. O kur palaidojo, nežinau. Ir paskui susirgom kažkokią ligą, išbėrė visą kūną šašais. Abudu su broliu. Paguldė į ligoninę. Nu ir ten pagulėjau, o Dadelvien pasakė nevalgyti, nebandyk valgyti. O brolis tų vaikų spinteles tai naršydavo ir rasdavo kažkur tą valgyti, o aš bijojau. Aš visus šašus nuvalgiau. Nulupau ir valgiau. Norėjau valgyti. Eidavom ubagas, kai gyvenom, ten Vokietijoje eidavom ubagas, mama sako, reikėt pavogauti. Tai mes kitas tik nuėjom, ubagas prisirinkom, duona buvo labai brangi, duona buvo sveriama. Sverduona, kad tas toks gabaliuks ant viršaus užmetai, kad tas kitą duot, o kitas spirdavo. Niemsai, rusai, žinai, spir. Malkas eidavom vogti vaikai į sklepą. Dabar malkas jamam su rankom, nešam į kambarį, už kojų nutvėrėm. Mat ant tų malkų buvo žmogus, užmušti ir užversti. Ir žmogaus vyra koja. Tas malkas nurinkom, pas jau tą žmogų išvežė. Pareinam, sardybininkas rusas stovėjo, sumurdumas į pusnę, į atėm visą terbą. Rusas buvo. Nu, atėm. Karas nieko nepadarys. Nu, mano sesuo bijodavo eiti, žinai, ubagas, kad jinai suvalgyti prašyti, tai aš eidavau prašyti, o sesuo bijojo. Tik ateis, jau sesuo mane nebijo, jau kareivį pasiėmė, nusinešdavo kažkur. Verkdavo. Paskiau mirė jinai, negyvą radau, lauke. Nu, žodį. Aš jau mažesnė buvau. Jau ne taip, jau va taip, tai baisu buvo per karą. Netekę tėvų, vilko vaikai vienas po kito keliavo į Lietuvą duonos kąsnio ieškoti. Laukai, pievos ir miškai tapo naujausiais namais, kol galiausiai pasiekdavo pirmąją lietuvių sodybą. Vieni į Lietuvą atėjo ieškodami maisto, kitus į Lietuvą ūkio darbams parsiveždavo lietuvių ūkininkai, treti ieškodami būsto, užuovėjos, bėgdami nuo košmaro. Mama išbučiavo ir paleido, sako, bet grįžkit. Nu, kaip grįžkit, su kuo? Ir taip su broliu čia pasilikom Lietuvoj. Nieks nelydėjo, susidarėm tų vaikų būrys, sakė, į Lietuvą. Nu ir čia iki Tilžės atvežė kareiviai. Gražiai išleido, jau tie kareiviai buvo tokie, labai padorus. Į Tilžę įsisklaidėm ir mes su savo broliuku važiavom priekiniais traukiniais, ant rąstų, ant anglių, į keleivinis nieks neįleido. Ir arba naktį ant laiptukų važiavom, tai senoviški vagonai. O tas brolis rėkdavo, reikėdavo saugot, kai neiškristų iš tų traukinių vagonų. Broliui 2 metai jaunesnis buvo. Jam buvo 4. Ir važiavom į Lietuvą ir atsidūrėm Šiaulius. O paskui iš Šiaulių, ten vaikščiojom, ten, kurį buvo batų fabrikas. Ten mano atsimint tą brolį.
paėmė ir, nu, jis man, kad jį paėmė, man lygu lengviau pasidarė. Nu ir aš atgal į geležinkelį stotį ir vėl atsidūriau plungėj. Nežinau nei kur, nei kaip, nei išėjęs iš to traukinio, išėjau į kaimą, čia į mane atradai paėmė. Tu labai daug keliavo į tą pusę. Nu taip ir mes nepasilikom nuo kitų. Tai, ką matydavom, kokią sodybą užeidavom. Kitas, nakvynės paprašysi, valgyt paprašysi. O ta taip ir metus laiką taip keliavo. Kitas, kai priimdavo žmogus nakvot, kitas iki laukia nakvodavom. Visaip. Vis tik dieną vienas iki gaudam kur nontas pavalgyti. Jeigu žmogus priimdavo nakvoti, tai jau naktį nakvodavom, dieną išeidavom vėliau 4. Jau mažai, kad susilaikydavo kelias dienas. Ir ėjom kur kas įkabinom. Paskui važiavom, laivatom, važiavom vandenį, nu, iki Sovietskas. Biškį plaukėm ir ten išlipo, ten išlapina. Mano tėvuką paėmė į apkasus vokiečiai, o mama visos moteris išdeportavo į Lenkiją. Ir po kiek tai, nežinau, to laiką grįžo mama su vaikais, o tėvuka tai nebuvo. Ir apsistojo ten, kur dabar Tilžėje yra muitinė, tokiam name. Ir tam name jos apsigyvena, dviese jos su arkliais grįžinėja su kaimynė. Ir jos apsigyventi rado visko ir maistą, visko, tik tai vandens nerado. Ir jos išėjo į vandens parsinešti į parį kareivio šalons nuo Ragainės link Slavsko vadinama. Ir tie kareiviai, jie, nuo šalonai, kaip rikiuotė jie, tą moterį ant vietas nudūrė, a mano mama sužeidė į 3 vietas. Ir kiti kareiviai ar atvažiavo, ar kaip, nežinau, jas paėmė įmetė į mašiną ir vežė į ligoninę. Kai nuvežė į ligoninę, mano mama buvo, nu ten suteikė pirmą pagalbą, viską, jinai išgulėjo 5 metų ligoniniai. O mes jau vaikai buvom palikti vieni. Ir kas mus pervedė per tą tiltą, kas kur, į tą Lietuvos pusę mes nežinom. Kai mama išgulėjo ten 5 metų, mes ir ėjom panamiais. Ir daug tų vaikų ėjom, ir miške nakvojom. O Jėzus Marija. Nieką nebijojom. Vienur, kitur laukuose, esam šieną kupetoj nakvoję, nu, buvo visko. Mes neeidavom keliais, mes eidavom kanalais, grabėm. Dieną ne, naktį. Nes bijojom, sakė, ką pagaus. O brolis jau kai biškį mokėjo kalbėti, jau jisai vis tiek suprasdavo. Ir paskui ateidavom į kaimą, bet kokį. Įeidavom, prašydavom valgyti. Šnekėti mokėjom tik vokiškai. Aš irgi kalbėjau, sakė, jau neblogai. Pati atsimenu, ką jau kalbėjau. Nu, ten palaikydavo mumis kokias kelias dienas ir pasiūlydavo išeiti. Nu, ir eidavom vėl į kitą namą. Pasirodo, aš tik dabar supratau, kad tie žmonės nenorėjo laikyti dėl to, kai jie rusų bijojo. Nu, kad dar, kaip tie rusai užėjo, dar mes ten dar kažkaip maišėmės, aš nežinau, tarp tų rusų, paskui tai jau kaip nebuvo matyti ką valgyti, ar kaip tai jau viskai į Lietuvą visi bėga. Iš bado, nu ir tėvus mūsų į karą paėmė, kare žuvo 42 metais, tai mes su mama. Tada visi vokiečiai į vežimus susikrovė mantą su arkliais ir važiavom. Važiavom. Namus palikė ir paskui rusai užėjo. Ubagais, atsiprašom, paleido visus. Na ir paskui į Lietuvą visi ėjo maistą ieškoti. 47 metais, aš gimusi 47 metus ėjau. Na taip, per tą Tilžės tiltą tai prisimenu, kaip su mama ir 2 seserys.
tiek ten neprisimenu dorai, žinau, paskui to Tilžiai, kad lavonai plaukė. Nemuno buvo žiauriai. Kažkokia mašina mus parvežė į Kelmės rajoną. Ten paskui ėjom pasirinkdami, pas tokių žmonių užėjom. Mamai, atsimenu, kaip šiandien tokios baltos sriubos putras išvirė, pavalgė, o mes jį iš bado jau buvo nevalgysi, užvalgė iš ten pas tų žmonių ir mirė. O mes palikom. Mums nieko, mes užvalgėm, ką jis gaudavo tą vaikams atiduodavo, pati nevalgysi buvo. Tai žmonės buvo paguldęs, su mama viena lovai, naktį išgirdau, klyk šaukto seserys, kai jau ta mama miršta. Ir mirė tenai tie žmonės. Ir brazai tokie ten už Kelmės. Ir palaidoja Maironių kapinėse. Tie brazai, tie norėjo, aš mažiausiai buvau pasilikti, mane norėjo. Seserys nepalika, o vyresnį, vieną 6 metus už mane vyresnį, antrą 4. Tai jau ta vyriausiai jau 13 metų buvo. Ir paskui, kažkaip mes pasimetėm, aš nežinau. Pasimetėm ir aš pas tokių žmonių pakliuvau. Čia Kunigiškių apylinkėje. Benamiai vaikai pasklido į Lietuvą, visi čia per Nemuną į Lietuvą. Čia maistą pavalgyti gavom, kad ne lietuviai būtumėm. Perėjom, kaip tiem Dievas žino, kaip ar sapną žinau, kad mes kažkur ten įlipom ir su laivais. Ir plaukėm. Ir čia į Lietuvą perėjau. Taip perėjau vienur, tai kitur prie žmonių, ką darys. Seserį tai nužudė kareiviai. O broliuks badu mirė. O mama, nežinau kaip ten su mama. Vežė Rusyną. Buvom Sibirą dar, kai išvežė mumis. Vežė, labai vežė. Dėl ko vežė, niekas nežino. Vėl atgal į Vokietiją, iš Vokietijos į Lietuvą. Ubagas. Paskiau jau 5 metų, kad čia į Lietuvą priėjau. Paskiau aš viena eidavau. Viena. Jau kiti užsirakydavo, kad neįeičiau į kambarą. Žinai, eidavo minisas tų vokiečių. Minisas. Ant lauką, miškus įsinakuodavau, kur nantas į šieną įsilydavo, rudenį, žinai. Eidavo ant tvartą, prie žmonių, miegodavo. Tai būdavo. Valgyti pavalgydavo, užtekdavo valgyti. Tik bulbę, kad duodavo, kur aš įsivirti, ne. Šunims nešdavo valgyti, jau ir aš bėgdavo atimti, tai vien šuo, ką kiba man į koją. Taip, savo ir bardavo visą laiką. Ką darys? Paskiau kiaušinį tai duodavo, tai to. Buvo vilkai, kad ateidavo pas manęs, čiu įvadydavo. Vilkams duoną duodavo aš, man nieko nedarydavo. Šalia manęs. Apeis manęs duoną jiems duodavo. Ar jėsdavo. Tai neužmiršus, tai sakė, kol gyva būsi. Mes važiavom su traukinį, mama, buvom 6 vaikai. Tėvą paėmė į karą. Atsimenu, kai mama verkė, kai tėvą paėmė. Broliuks buvo 3 metukai, mažiausias buvo. Mes važiavom su traukinį, traukinys įstojo viduk lėktuoti. Mama sako, gal stovės, važiuokit, piškė, gal maistą pasirinkdamas, gal valgyti pasinorėjom. Mes kaip išėjome, tas traukinys nuvažiavo. Einam plantu, tankai važiuoja, rusai. Jėzus, basė plėkis, danga.
Bas jau užėjom, prie tokio ūkininkų užėjom, išaušę rytmetys, najom, naktį miegojom krūmuose, susiglaudusias. Atsikėlėm, visi šlapi, permirkėm, valgyti norėjom. Tai tokia boba atnešiu, tokia lietuvaitė, Tauraginė, toli Tauragės jau buvo. Tai ant davė, užmovė ant galvos tokią švarką. Tai sako, valgyti nieko nedavė. Sako, bulves davokit, kad šernai neknistų. Tai, matė, kad vaikai sušalėn, mes naktį davosime bulves, kad šernai. Ir pabėgom, vėl į plantą, vėl ant kryžkalnėjom. Tai tokia boba paėmė. Man, sako, man davė per daug jau. Vyris toks atjojo su arklė. Sako, duk man ten mergik jau jai buvo 10 metukų, o man buvo 6 metukai. Ten sako, mažikė pasidėkėm savo, o ten aš pasėjom, šitas žmogus jau įlipa ant arklį, nujoja. Savaitę laiko praėjo atjo, sako, ta tavo sesuo pabėgo, aš nežinau, kur она dinga. Dinga, ji nek šiandien nežino. Matyt, kai iš miestų pradėjo evakuoti, matyt, gavom ir mes jau kraustytis iš miesto, kad mama jau į kaimą gavo žinią, kad vyras žuva, kad jau jie mūsų susiglemžus, da brolis buvo 8 mėnesių, nešė, žinau, o mus tai vesti. Parvedė tenais į tą kaimą. Eisraviškių kaimą, žinau. Bet aš atsimenu, vežtai nieks nevežė. Kad pavargom, palisėdavom, žinau. Tėtė paėmė į karą, o mama mirė. Na tai paskui taip skleidėm vaikai. Tai viena pasiėmė irgi, vokietė pasiėmė mane, o kita brolę pasiėmė. Tai mes lygiai Tilžės. Tiek, kaip ten mes pasiekom, aš to neatsimenu jau. O nuo Tilžės kažkaip kaip brolė sakė, kad girdėjo rusai norėjo išvežti į sunkvežimis, susodina, skaitosi į Rusiją vežti. Nu tai mes atvažiavom lygi Jurbarką, atsimenu, kai šiandien, ir mes sustoję ir mes išlipom ir pabėgom iš tos mašinų. Nu ir paskui, žinau, per keltą. Keltas buvo ana pusė, žinai, kaip Nemuną. Ir per keltą į Jurbarką perplaukė. Į tą keltą mašinas, tai mes sulindom prie tų mašinų, prie ratų. Ir perplukdino į Jurbarką į tą pusę. Slaptai mes perplaukėm. Tai paskui ėjom taip vis po biškį, pasirinkdami maistą. Tos dvi vokietės kaip ėjo su mums, skaitos kartu, paskui atskyrė brolį mano su manim. Jinai kažkur pasinašino kitur, o mane čia į tą pusę daugiau. Nu tai čia paskui prie Jurbarko tas brolis ir pasiliko. Tai mes daug metų nesusitikom. Dabar negaliu pasakyti, kiek tų metų musit. Gal virš 10, gal daugiau metų. Įsibėgėjus trėmimams į Sibirą, lietuviai nedrąsiai priimdavo vokietukus, mat sovietinė valdžia vis gąsdino trėmimu už jų globą. Kasdieną, kas kelias vaikai keliaudavo nuo sodybos prie sodybos, kol pavykdavo apsigyventi lietuvių šeimose. Saugumo sumetimais priglaustus vokietukus šeimos tengėsi kuo greičiau išmokyti lietuviškai. Kai man buvo apie 6 metus į Lietuvą, kaip jau mama į Pagėgius prasikraustė, skaitosi buvo mano mamos tėviški Pagėgiai, ten, kai sakydavo, Karklynų Priūsai vadydavo mus senais. Nu, tai prasikraustė. Nu, į pas dėdiną mes ten buvom, dėdina turėjo, mes buvom 3, tėvelis buvo, Kaliningrade žuvo. Brolis dar mažiuks, 8 mėnesių buvo, aš sesuo 41 gimimą. Dėdina buvo, skaitos, turėjo vieną dukrą,
Nu, ateidavo kareivį, varydavo valgyti mamą į virtuvę, eidavo, paimdavo. Viena likdavo su vaikais, nu, kai aš buvau, tai dėdinas taip pat buvo, 4 likdavo į dėdiną namuose. O mama į virtuvę eidavo, tai vakare parneždavo, tai katiliuką prisidėjus maistą mums, tai to. Nu, į vieną dieną į negrįžą ir liko. Ir Pagėgiuose mes ėjom irgi kur prisiglausti. Buvo mokykla, yra Pagėgiuose, didelė mokykla yra. Ir ta mokykla dar neveikė. Nežinau, a karas stebėjo, a nebėjo tas karas. Ir mudvi užėjom į tą mokyklą. Ir buvo dar žmonės, turėjo mažą vaikiuką. Ir iški vyrsų žmona buvo. Ir mudvi ten apsistojom, valgyti tai nėra ko. Ir aš turėjau išeiti algetauti. O Pagėgiai tas miestelis toks, nu, nemažas yra ten. Nu, ir aš ėjau ten elgetaudama. Ėjau ir aš po kiek tų laiką, aš nežinau, ar aš kur buvau apsistojus, kad aš parėjau į tą mokyklą, mano močiutės nebebuvo, ir nei tų žmonių nebebuvo. A ten rusai išvarė, a ten išvežė jos kur, a kaip. Ir aš parėjau ir aš likau viena pati visai. Nu ir va taip ir prasidėjo, va, iš kiemą į kiemą, iš kiemą į kiemą, pas vienų, pas kitų, pernakvoti irgi, jeigu gavai kur, tai gerai, o jeigu negavai, gerai, jeigu vasara. O jeigu ne, tai lendi kokį pašiūrį, va, ir paskui dieną vėl eini, kur kas duos kokį duoną gabalėlį ir viskas taip ir. O žiemą tai būdavo baisu, mano kojas buvo sutinus nuo šalčio. Kokios kojas buvo baisios. Tai aš dar dyvai, kad aš be kojų nepalikau. Žinot, Vokietijoje palangės tos didelės yra. Tai sako, dėdina vieną dieną sėdi, ant rytą pakyla, ant vienos palangės, viena ant antros. Eikit valgyti, mama parneš. Tai 2 dienas, sakė, nuo tų langų nelipo, kol į tą mamą šiandien negrįžo. Tai taip ir išboda, dėdina, kur dabar dės? Ir viena vyrs ir žuvo per karą, kur dės mus. Nu, tai ir išdalina tai kakačiukus. Aš visur apėjau. Net ir Klaipėdo buvau ir ne Klaipėdo. Visus kaimus apėjau. Bet buvo gerų žmonių, buvo blogų. Blogi darė, kad reikėjo miške nakvoti. Ir ant kapinių esu nakvojusi. Dabar galvoju, Dieve tu mano, jau tikrai nenakvočiau ant kapinių. Bijau. Žinai, vieni žmonės pasiimdavo, tai kiti žmonės pasiimdavo, palaikydavo porą, 3 dienų. Ne vėl. Keliauk. Dar daug apėjau, labai daug. Tai paskiau Šilalė. Į Šilalį važiavo, į atlaidai buvo, į tus atlaidus, kai važiavom. Jinai mane palika kažkaip. Kaip tai man sako, valykė, palauk, mes į teismą tave parsivešime. Kas ta? Man rūpėjo, jau į tokį kanalą, atsiguliau ir miegojau. Ir paskiau jau tempti pradėjo. Jau aš ėjau ant kiemą pas tokių žmonių. Šunės pradėjo duoti, va, aš tos lapus jau ruduo buvo. Lapus tos grėbus ir rankom sidedu į tokį, atsigulti jau, atsigulti. Paskiau šauka, kleine Kinder. Jau šauka, vaikai čia mažai, vokiečiai, jie mokėjo vokišką kalbą. Sakau, kleine Kinder, atėjo, mane į glėbį pasiėmė. Nu, rengi, tu jau plika vaikė visai ir išmaudė. Ir pasilika. Pasilikau, nežinau, 3 metus ten išbuvau. Tai atvažiavo iš Luomių ten, sako, atiduokit man tą mergikį, sako. Ir parsivežė vėl žalaukį čia. Ir išaugau, ir apžendinau, ir viską. Ir vestuvės buvo. Jau mirė nėra. Tai tėvai, kur mane augino. Nebijau. Gyvenau tose Strepeikiuose pas tokių Bartkų. Ir tie Bartkai mane priėmė, o brolis buvo kitoj šeimoje paimtas. Ten pašarvoja, tam kambarį, tam pačiam, kur miegoja. Ir jie duriek taip susikabinę, o aš prieisiu, sakau, aš būsiu jūsų. Vaiks, aš noriu čia pas jūsų gyventi, jau biški barbaliavau lietuviškai, šiek tiek jau. Ar jie negalėjo, ar kaip jie manęs nelaikė. Tada mane brolis
išvežė į Juknaičius. Nu ir po tuose Juknaičiuose aš dabojau vaiką, mergaitė tokia. Sakė, kad nupirks ledų, nei aš nieko ten gaudavau, nei pavalgyti biškį gaudavau ir ledų, bet tų ledų nemačiau. Ir taip, ką nors nevalioji, nepadarai, visą laiką auklėjai tik su rykšte. Tai tiek buvo žiauriai, tai aš išbėgdavau į gluosnį. Tie gluosniai išpuvę tokie, aš įlįsdavau, laukdavau mamos. Kažkas sakė, kad turiu mamą, o iš kur jį turiu prieiti. Ai. Nu, gerai, paskui pareini namo vis tiek. O kai čia, kai buvau tam kaime, kai dar buvau mažesni, tai visus žiemę suvalgydavau kiaulėm. Patys žmonės neturėjo ko valgyti. Siaubas. Bet va, šiandien gyvenam. Nueinu rūgštodų paplantėje, prisirenkam, privalgom. Vandens, vajot, kaip vandens gerdavom. Nueinam į šulinį, tai galim nusprūkti, tik vandenį geram. Toks vanduo būdavo skanus, nu, makan. Žolių privalgom, makan valgysi. Nieks neduoda. Ir kai aš pakliaučiau į tą Lietuvą, man Vokietijoje buvo viskas. Baisenybė, nekenčiau aš Vokietijos. Kad jie buvo dar gyvi, bet aš Vokietijos mylėjau Lietuvą. Visagiau iš čia pasiliksiu. Vilko vaikai tai prarastos vaikystės karta. Užuot sėdėję mokyklos suole ir žaisdami su bendramžiais, turėdavo dirbti įvairius ūkio darbus už maistą ir prieglobstį. Retam pavyko pakliūti į šeimą, kuri išaugindavo iki pat pilnametystės. Sužinoji stribai. Tai savaitę po 2 kartus ateidavo. Bukičių šnipas mane vadina. Šunėlis buvo pritvartas, pririštas nušovė tą šunį, jie darė, ką norėjo. Pavarinėdavo, patikrindavo, tabasa nieko nespadarys, ir išeidavo vėl. Bijoji žmonės ir laikytus vokietukus. Bijoji. Dėl to mus išvarydavo, nelaikydavo, dėl to, kad jie bijoja lietuviai. O jau mes visi turėjom būti ne vokietukai, sakydavom, kad mes lietuviai. Mūsų nei nešnekydavo, bet tus didesnius šnekydavo, jau tie mokydavo šnekėti lietuviškai ir jų neužkabindavo. Bet jau ieškojo kelis metus iš eilės. Kariškiai lietuvis tie buvo, kai sakas, tirbiteliai, kaip vadydavo anksčiau. Tai aš karves ganiau per pievą tenais, o tie sodybas, kai buvo tušės, tai buvo į tų braškių, žinai, vasaros laiks viską. Na tai ėja tenais, taip ant tų braškių linka tenais sodybas. Ir tas lietuvis sako, nušaunam, sako, va čia Vokietija yra, sako, nušaunam. Tai tas antrasis, einam, sako, braškių valgyti. Tai tą atsimenu, kai šiandien, sakau, mirsi neužmiršiu. Strabiteliai tai būdavo stribukai, pavovas pasalysdavo, bijodavau. Kad nenušautų. Nesakydavau, ne. Negalėdavau sakyti, žinai. Būt išvežin vis tiek, jau būt išvežin. Veždavo atgal į Sovietską, darydavo tokį, kai koloną kažkokį, paskui įsiūsdavo, sakė, kažkur tai. Ai, Sibirą, kur, ką žinau, kur ten jos dėdavo. Da, aš nedidelė buvo, žinau, Skaudvilė rajonas ir buvo sušaukę visus vokiečius. Ir kaip tenais norėjo, aš to neatsimenu, norėjo lyg registruoti, neregistruoti, mane nuvežė tenais ir aš iš tiek pabėgau vėlės. Nu, pabėgau iš to Jurbarko, čia gyvenau. Ir daugiau nieks nereikalavo, nieks nešaukė. Svetimtaučių užsienyje yra sunku. Nieko neturint, kiekvienas. Nieks neklausė, ar tu turi ką valgyti, ar neturi ką valgyti, ar kaip taip, kaip tu nori ką tą daryti. Buvau pas tokį Šidlauską.
Vasarį dirbau, ten viską, vis gerai, kolūkis tada jau buvo. Reikėjo už ją eiti į kolūkį dirbti, tai gaudavau pavalgyti, eiti, pamigoti viską. Tai jau žiemą, jis man pasiuntė pas tokią Austyną, panašiai, kad būna kaimynė. Pasiuntė man kažką ten, aš nuėjau tada, ką jis man sakė, atsibėgandam, sakė, parnešti. Tad sakė, natūru, aš einu atgal, praeinu duris uždarytas, neprileido. Kaime irgi, jeigu tave paėmė, kiek aš jau, paskui jau biškį ūgtelėjau, jau vis tiek, vaikus turėjai saugoti, jeigu vaikus negerai saugoji, tu valgyti negausi. Pats vaikas, būdama tą vaiką, turi tampyti, jeigu verkia, jeigu netai prižiūrėjai, viską, sakau, bauda būdavo, lupti gausi, ne tik tais valgyti negausi. Darbus visokius dirbdavai, kur ne pagal vaiką jėgų ten. Pavyzdžiui, jūs nežinot to, kaime būdavo, reiškia, laukas, mėšlų krūvas būdavo, išveždavo su vežimu, krūvas tokias būdavo mėšlų. Ir turėdavai, reiškia, įduos tau šakį, ir ta šakį bus didesnė už tave, ir parodydavo, kol tu neiškratysi tų mėšlų, reiškia, apkratyti reikia į tą dirvą, tol tu nepareisi namo ir valgyti negausi. Tai žinokit, to šakis nebepakeli jau. Jau dreba rankas, tiesiog nori valgyti, nežinai ką daryti, kartais būdavo įvykdysi, šiaip taip, kartais ne. Pareis, tu jau tau bus bauda, valgyti negausi, va taip ir ėjo tos dienelės, va. Tada nei tų skalbimų buvo, nei tų siurblių buvo, nei viskas su rankom. Na ir ką, každą dieną kambarį tvarkyti, valgyti, verti, skalbti ir vaikų žiūrėti. Berniuką tam turėjai tą vieną, tas berniukas buvo, oi, maiso. Blatindavo prie manęs vaikelį jau visai, paskiau sužinoja, jau čia visi, sako, jau lant prie tos mergytės. Ne, galbūt mano vaiks netoks. Žinai, žmonės to jau apskelbė visiems. Paskiau jau didesnį, kai buvau, būdavo tokių atvejų, kai išprievartaut norėdavo. Kiek esu pabėgusi, žinot, ne vieną kartą. Ne vieną kartą esu įsigelbėjus. Šeima atrodo ir viskas normali, o vyrai nutverdavo tavi, tai, sakau, man pavyko įsigelbėti kelis kartus. Baisu, sakau, ką prisimeni, tai vaikai eini mokyklą, aš negaliu eiti. Išvarydavo karvių ganyti, rytmetį anksti, šalta, basom kojam. Tai įsivaizduojat, karvė nusišlapina ir atsistoja į tą vietą, šildai kojas. Paskiau laukiu, kol kita karvė ką nors padarys, vėl stovi ten, šildai kojas. Karvės ganau miške, žemė pašalus, einu basa. Sako, kur tu čia gyveni, kur tu esi? Aš sakau, pas to žmogaus, tai to žmogus protingas, sako, negali tave basą leisti. Kur tu, sako, čia gyveni? Jis mane paėmė, nuvedė pas to žmogaus. Kodėl tu, sako, kūdikės jai nepauni, man buvo mūsų kokį gal 11 metų. Karvės miške ganydavo, rytmetį 6 valandą po mišką. Skurpikės tokias padarė, paskiau man jau eiti. Tos skurpės klys, neim paeiti, tik basta. Papratus, sakai. Paskiau saulė, kai patiktas, nieks nutirpst. Į mokyklą mano buvo miške, nieks manęs neleido. Kas leis? Svetama. Mano buvo mokykla miške, brikarė. Pieštuką pasiimdavau, sąsienį ir rašydavau. Aš gyvenausi savo proto kalvelį. Vaiks būdam. 8 metų jau, 9 jau aš tau duoną susidirbau. Pats savi turėjo auginti, pats savi mokinti, tai nieks ne. Nesako, to gera, bloga, tai vokyti viskas. O ką, nieko vadins nepagadinsi, nieko nepakeisi. Aš išmokau pačio, eidavau tokių mokytojų gyveno, tai eidavau pasimokyti. Ten jokių kaimo vaikų nebuvo, visi buvo dideli. Mane pamatydavo jau tokį piemenės, jau majų man. Būtent tak, erzydavo mane vokišką, būtent tak. Brolis varginga, nebaigė nė klasę, aš tada baigiau 4 klasės, sesuo baigė daugiau.
Nu, 4 neleido manęs, reikėjo karves ganyti, padarė mokytojas, sutarė, kad liko 2 metus 4 klasiai. Padarė, pažinai, anksčiau tai varydavo į tą mokyklą, tai jie padarė, kad nereiktų eiti. Leisdavo į mokyklą tol, kol knygas pirkti reikia. Knygų jau nieks neperka ir pasibaig. Nu, tai šiek tiek ten išmokau skaityti, rašyti biškiuką. O mano brolis baigė 7 klasės, jisai gabesnis, jį matė, kai jisai mokinas gal, ar kaip skolindavo, darydavo batus, ten kaimo vaikai, vieną dieną eidavo viens į mokyklą vaiks, kitą dieną eidavo kits. Tai jau toks tas mano mokslas. Pajūrė, ką buvau, ten jau vakarais eidavau, ten jau vis. Tad ten iki tą pavardę jau. Jau ten atdrįsau, ten jaunimą tokių vis buvo. Lietuvių, sakau, ten jau ėjau, palei Gedgaudaitę ėjau. Nadrįsau tą pavardę. Ten nieks su dokumentu neprašydavo. Na tai pavardę aš nieko nekeičiau. Nekeičiau, ani norėjau, kad būčiau Zemeckikė. Nesakau. Ani iš tolo. Ir man užsirašė ant savo pavardės, benzinai tokie. Į mokyklą leido, ir pas jų užaugau iki 7 metų baigiau ten Kunigiškių Aneliškių mokykloje. Paskui čia parėjau įstoti. Įsidarbinau 18 metus eidama. 58 metais čia parėjau įstoti. Tai čia taip gyvenu tiek metų. Tėvo pavardė buvo Viliveit Arnu Paulius. Mano vardas Arnu, tėvo Paulius. A Lietuvos Miliausius Pranas Povilas. Pada turiu 2 galbūt čia ir čia. O kada aš turėjau pasą vokišką, Pranas sako, tu arba būk vokietis, arba būk lietuvis. Na, tai sakau, tu ką aš dabar būsiu 2 posėdėje. Tai geriau vieną posėdį būsiu lietuvis, ir Lietuva augiau, Lietuva duona valgo lietuvišką būstą. Na, tai sakė, tu savo pasą ten nebrodė, 10 metų prabuvo, nei gyvenu su lietuvišką pasą. Išmokau kalbą viską. Dainuoti ir šokėja buvau vaikė ir ją sauja. Čia tavarigėjau ir visi šaukdavo. Na tai sako, tai esi labai tokia akyva. Nu pat mažens. Ganiau aš visko, žinai. Aš jau ne vienas, paskui tus berniuks dabūdavau. Ganydavo mane abodį. Kai pamatydam jau, jis pamatydavo, kad vilks išlyza į medį ir lipdau. Lip, valyk į medį, lip. Aš duok ranką, sako, va, sakau, ne, aš palauksiu, kol vilkiuks atei. Ir tas vilks naida pro šalį nepraeina. O tas bijodavo, jo, tokia šaudavo, tu nebijai, sakau, ne. Ir jie sugalvoja, kad mane reikia perkrikštyti į katalikus. O dabar likai gailiuosi, kad aš sutikau. Nežinau, ir aš krikštyta, nekrikštyta, paskui girdė reikia perkrikštyti. Pavardę paliko tą pačią, tik pavardą pakeitė. O nemaža, buvo 9 metų, mane kiek krikštėjo, tai nežinau. Prisimenu. Žinau, tai pakrikštėjo, ant rytojų įsidirmavoja. Buvo viskas įkio. Dirmavoji mane čia į Batakis vežė prie kuniga. Ir vaikelį krikštyda, sako, kunig sako, nereikėt krikštyti, tik pakrikštyta mergelė yra. Nu. Kaip ani nori taip dar. Pas tų šeimininkų, kai gyvenau, tas šeimininkas buvo brigadininkas, jis tą traktoristę parsivežė nakuoti. Ir mudvi vienu lovu miegojom. Jinai taip išnek. Nu, sako, taip panašus, sako, vyruks toks į tave. Sako, kai vards? Ansas, sako. Tai sako, nebus mano brolis, tik tais parvažiavo. Ir pasakė, kad girdi tokia yra, sako, nu tai sako, sesuo bus mano jau. Nu tai paskui jisai atvažiavo, žinai, sužinojo, kur aš gyvenu, atvažiavo, taip ir susitikom.
pažįstami, susidėjo kažkaip įsišnekom. Tie, kur yra, sako, ten, kai tavo brolis, sako, yra. Tai važiavau į Piekčę, jau Gudų stotį tenais, kol radau tenais. Vargai buvo, man buvo 14 kažkas, kai susiradau. Paskui nuvažiavau tenais ir tas brolis, kur auga brolis, ta dėdina, buvo dar ten kiti giminės, tolimesni. Sako, žinom, kur tavo sesuo yra, Naumiestį, už Naumiestį, Pypliškė kaime tenais, sako, yra. Nu, tai dabar mes važiavome į Naumiestį, tai tas brolis mano jau trečios, nežinau, pusbroliai, ten jau aš jau nesusenku jau jų tenais. Sako, su traktorium, žinau, sako, vešim, suksim, sako, jų seneliai Naumiestį gyvena. Užeisim, paklausim, kur jie tenais ir tas sesuo gyvena. Tie nenorėjo sakyti, jūs nuvažiuosit, sako, jie nežino, kas seserį turi, sako, ten sumaišyti, tie seneliai pradėjo bartis ant manęs jau ir. Nu vis tiek nuvažiavom, tai sesuo skuto bulvės, jie jau vis tiek pasveikino, sveika sesė, tai sako, iš kur dabar kvailė atsirado tokia, sako, sesė vadina. Ji nustebo, ji nežinojo, jai nebuvo pasakyta, kad ir sesuo, kad yra brolis, ji nežinojo. O mama jai, kai pasveika, jinai perėjo per Nemuną ir jie tuo keliu, į Lietuvos pusę, per visus kaimus, vienur kiaulė šėri, kitur karvės melža, taip jie, kol daėjo iki to kaimo, kur mes gyvenom. Nu ir sužinoji, kad yra daug vokietukų. Tai sako, gal ir yra, sako, tu mėgink, sako, nueiti. Jinai nuėjo pas tokių Lengvinaičių. Buvo tas mano brolis. Jo, nuėjo ir rado. O tada brolis, tas jo brolis pasakė mamai, kad aš esu išvežta į Juknaičius. Mama pati atėjo pieškom į tus Juknaičius iš tų Strepėkių 48 kilometrai. Ir jie atėjo vakare. Ir ta moteriškė, kuri mane laikė, sako, čia tavo mama atėjo. Aš galvoju, ne mano mama. Tai biednai apsirengusi, guminiai batai kažkokie, atsimenu. Ryte, kai jau atsikėlėm, liepėti man miegoti su ja, aš neėjau. Sakau, ne mano mama, aš kitą mamą turiu. Nei aš atsiminiau kokią tą mamą, nie ką. Tada jau ryte, kai atsikėlė, jau viskas nepasilikau. Sulaukus pilnametystės, vokietukai tapo Sovietų Sąjungos piliečiais, sukurdami savo naują tapatybę. Nebaigus deramo mokslo teko dirbti sunku fizinį darbą. Bėgant metams pradėjo domėtis savo šaknimis, tačiau ne visiems pavyko laiko atrasti savo artimuosius. Daugelio vaikų dėl pakeistų vardų ir pavardžių Vokietijoje gyvenę giminaičiai negalėjo jų surasti per Raudonojo kryžiaus ar kitas tarptautinės organizacijas. Aš ilgai nepasakoju vaikam, paskiau, kai pradėjo pasakot. Mama sako, galėjai tai būt, sako, nežinau, sako, galėjai tai būt. Netik jie. Neįsivaizduoju, reikia patirti tą dalyką. Aš norėjau būti policininkas. Neišėjai policininkai, iš policininkų kalvis išėjai. O viską išmokau savarankiškai. Apie mokslą dalį nevengiau nieks neleido. Užaugo ir reikėjo viskam pradėti iš savo ranką. Išėjau į armiją, 4 metų tarnavau. Rusinės Stalino Vostokį. Reikėjo išmokti ir kelti, gulti, tvarkyti viską. Tai tai vienas mokai ir gera, ką armija buvo. Armija tada žmogų padaro žmogumi. Varga, draugystė. Viens kitą supranti, atjauti, kas gera, kas bloga. Kada grįžti namo, supranti, kas yra gera, kas blogai. Baigiau kariuomenę, 3 metus ir 3 mėnesius tarnavau. Ir paskiau į sunkvežimį ir pradėjau atlyginimą biškį mažinti, išėjau, gavau zylą su dviračių priekaba. Ir povas Rusiją. Ir taip
Vargau visą gyvenimą vairuotojų. Dabar man stažas yra vairuotojų 62 metai. Nei metrikų nieko neturėjau. Tai iš pradžių metrikus padarė. Nu ir aš turėjau kažką tai sukurti, net, kur aš gimiau. Nu, kur aš gimiau. Pagėgių ten buvo, reiškia, Rūkuose, aš ten buvau perkrikštyta Rūkų bažnyčioj. Ir aš tada pasiėmiau tą, reiškia, Rūkų, jau Rūkuose ten vienu žodžiu, aš ten, nu, mano gimtinė iš pradžių. Nu ir paskui jau tą pasą. Ir tą pasą, kai reikia daryti, tai, reiškia, komisija, ne? Tai galėjai iš kelių žmonių galėjai būti, ne? O tada viena jinai sėdėjo, reiškia, jinai turėjo nužiūrėti, kiek aš metų. Aš tai negalėjau savo metų pasakyti, tikrų metų. Nu ir ką, ir užrašė 41 gimimą. Įsivaizduojat, 41 gimusi. O tai prieš karą, tai aš atsimenu, taigi prieš karą. Aš dar atsimenu prieš karą, kad aš su tėvais gyvenau, kad tėvukai turėjo didelį šunį tokį, tėvuks turėjo šautų, man atrodo, medžiotojai, jis medžiotojas buvo. Daug ką atsimenu, žinokit, prieš tai, kol dar karas neprasidėjo. Tai įsivaizduojat, va, kiek metų man ir nuimta. O ką, aš tada kaip durnelį kokį, nieko, aš nesusigaudžiau. Paskiau jau, kai jau vyresnė buvau, man į protą dėjai, galvoju, aš galėjau kažką sakyti, bet, nieko, va taip ir. Tai va, man tokią datą padarė, įrašė pasą, viskas, prašau, kiek aš turėjau pensiją užsidirbti dar metų, 4-5 metus kokius tikrai turėjau perdirbti, nieko nepadarysi, toks likimas. Mano dukra, kad tame Šilutėje dirba parduotuviai, tai numavus pas tokią senutę, butą, pas ją gyvena, ir ta senutė man surado brolį. Sako, aš pabandysiu ieškoti Vokietijoje. Ten nupasakoja viską, pavardę viską, ir jinai surado. Tad po 50 metų jis pas mane atvažiavo. Jau 50 metų praėjo. Jo, kiek aš iškojau, nieko nebuvo ir per Raudonąjį kryžių, per visko ieškojau ir žinojau, kad kitų nėra. O tų jau neieškojau, bet kur jau įmanoma jau ieškojau, bet nieks neatsirado. Dar kol mama buvo, tada tie buvo tas sunkus laikmetis, bijoji. Ta mama mano visko bijoji, jinai nieko dar daug ko nepasakė. Ir daug ko ir aš nepaklausiau, kaip ten kas, o paskui nevelika tos mamos. Na ir pasibaigė. Aš nieko neturiu. Dėdės buvo Vokietijoje, bet jau nelabai mes jau. Ali jau mūsų nepripažino, kad jau mes jau jų žmonės. Gavau laišką iš Raudonojo kryžiaus, kur seserys yra, aš taip nežinojau. 58, taip palauk. Tai jau 18 metų jau aš buvau. Tai paskui pradėjom susirašinėti. Ir tiek metų jau dabar susirašinėjom. Ir paskiau kiek metų gyvenau, sandėlį darbo prigrūdau. Sandėlinkis sako, Jėda, sako, tu prisimeni, sakau, prisimenu, sakau, tavo. Tai aš jai pasakojau, kai buvo, vieną kartą taip pas manęs, laikraščių nusitvyrusi, sako, Jėda, tavo, sako, Raseinuose, ieška tavo mamą, Raseinuose. Tai mes nuvažiavom, kur anksčiau buvo vienuolys, Raseinuose. Toks vyriškis atėjo, atnešė tokį nuotrauką mano mamos, sako, aš panašiai ten mamą jau. Brolis jau seniai ieška mane. Atvažiuoja, yra buvęs atvažiavęs, Jurbarke yra atvažiavęs ir Raseinuose, nieko, ką mane ras, pavardė pakeisti. Jį nerado. Galbūt Kioslon, galbūt jis suradė. Siuntė tą nuotrauką į Vokietiją, atvažiavo brolis su brolienė iš Vokietijos. Paskui mes važiavom į Vokietiją, tai mama buvo mirusi jau 10 metų, o mamos mama tik 2 metai. Vis tik mes nesusitikom, man kapų, pasilik, sako.
Jo vaikai buvo žinoti, ta Jūratė buvo nedidelė, da, kaip dabar sakau. Tai sako, pasiimk mergytę, atvažiuok. Na, aš nežinau. Pasilikau. Brolis mano, žinai, jau jis vyresnis buvo, jisai rašė tas Raudoną kryžių Vokietijoje tenais, jie atsišaukė tą sesuorę. Ir paskui jinai jau skaitos parvažiuoti atgal. Jau aš nenorėjau, aš žinau, kad Vokietijoje, kaip buvome blogai, kaip maisto neturėjom, visai ėjom ant rinkti, kai sako, žievės išpildo rusai, eidom rinkti, parsinešami, pasikepam ant tuos rinkių. Ir taip valgydavom, bats buvo didelis. Tai į brolį dar šiandien sako, tu sakė, kad norėjai man ir dokumentus padaryti, važiuoti į Vokietiją atgal. Sakau, aš jau bijau važiuoti, nežinau kaip. Nu ir brolis išvažiavo. Jis išvažiavo 58 metais. O aš jau turėjau berniuką čia susiradusi, jau 8 jau ženijomės mes jau su tuo berniuku. Tai taip ir pasilikau aš. Taip brolis buvo supykęs biškį jau, kam aš nevažiavau. Dabar taip ir susirašinėjom. Dokumentus, kad tvarkiau, kad mane užanyti. Ėjom pas kunigą, tai reikia išmokyti poterius, reikia išmokyti, kai nori mylėti, tai mokyti poterius. Nu, kai mylėjai išmokau poterius. Juokinga buvo. Nu, meilė viskų pasakė. Ir pragyveno 50 metų. Ir užaugino vaikus ir anūkus. Gyvenom pas tėvų, tos vietos mažai, apsivedėm vyrus, tai arklį negerai pririšęs miške dirba, tai ten vis baras. Paskui toks sukvedys, sako, pareik į dvarą, gavom kambariuką tokį vieną, nu iššūkaujam, neturėjom nei stalą, nieką. Parsinešim plytų, lentą, ten gateris buvo didelis, nu pavalgėm stalą, nubėgu parduotuvė, tam pačiam name buvo, peilė, šakutė, viską nusipirkau. Toli, abudu fermo dirbom, nu va, tai nusipirkom tą ūkelį, per 25 metus susidirbom. Tai va, ten jau atsibodo, 41 šeima gyvenom tam dvare. O dabar tik lieka išgriuvo, jau išgriuvo Vitriobas, Kumetinės, ten buvo Chruščiovo senas dvaras, nes jo kapas yra įkalnį palaidotas. Da aš mažai tą kapą įlindau, kryžiuką radau, tai tenais per karą išdaužė, galvoju, jis ten labai puikiai eidavo, kai jų laikais eidavo melstis, ten viską eidavo jau tie ponai. Jis nesturėjo tas dvarininkas 12 dvarų. Tas Chruščiovas. Uošvienė buvo, uošvis irgi buvo žuvęs. Nieko. Iš pradžių, žinai, nelabai norėjau, paskui jau kaip apsiženėjom ir nieko jau nesakė. Ne, tas tai. Tėvai, tai žinoma, jau skandalą kėlė, bet tai čia. Ne, tėvams nepatiko. Nu tai nelabai patenkinti buvo, bet tai ką darys. Vestuvės įvyka mūsų, tautiniais rūbais, aš jau šokdavau tautinius šokius, ten viską, nu ir uošvis mano jau gyvena tada tam pačiam kaime. Ir mes užsakus padarėm, nes reikėjo, kadangi aš vokietė, lietuvis, reikėjo į vyskupijai rašyti prašymą, kad leistų mums susituokti. Tada parašėm, po mėnesį parėjo atsakymus, ką galim susituokti, bet visi norėjo, kad aš nesupratau niekas tas įsivertims, tai aš mamas klausiau, o ką man daryti, o kaip tu nori, nieko aš nesuprantu. Tada jau užsisakėm Zaksą Šilutėj ir važiuoju, aš atseit komjaunuolį dar buvau, čia visko būtų. Tai važiuojam į Zaksą. Važiuoju uošvis į galą kūzovą, sunkvežimis, parietka, o uošvis kampe. Pažiūrėti, ar tikrai, o mes pirmą į bažnyčią važiavom, ar tikrai į bažnyčią, ar paskui tik tai, reiškia, apgausmą jį. Tai nuvažiavom pirmą į bažnyčią, o paskui į Zaksą, kad nesužinotų valdžia atseit. Paskui per kitą galą grįžom, nu, visko būtų.
O dar toks vienas nuotykis, dar papasakosiu. Brolis mano, nes mūsų namuose buvo 5 vanės indų, visokių tų brangenybių, tų įrankių, šakučių, vienu žodžiu, visko. Tai jis apsirengė Elgetą ir važiavo į savo tėviškę, kažkokį iškiklį, tokį metalą kažkokį. Ir jis važiavo ieškoti tų daiktų ir labai daug turėjom vokiškų knygų. Sakė, mamytė, buvo visą vanį viena, jis labiausiai tų knygų norėjo, bet viską dirba naktį. O paskui ryte atėjau, sakai, nusirengiau tų savo drabužius, viską pasakiau, kad čia yra mano tėviški, viską, kad, žinai, mani nepaduotų, o ką galėjai žinoti, galėjai paduoti. Ir būčiau, sako, sudegęs, bet nerada žmogus nieką. Dar prie durų buvo toks didelis akmuo, atsimenu tą akmenį dabar, kai buvom nuvažiavę. Tai mamytė sakė, po tuo akmenį buvo irgi didelė vanė pakavota indų. O juk paskui, kai būdavo, kai mes važiuodavom į vadinamą į tą Savietską vadinamą, kokių indų būdavo, kokių daiktų visokių būdavo. Mes galvodavome, iš kur tie rusai o juk tai viskas buvo iš vokiečių, iš mūsų gerovės. Esu buvęs vos kokius 3 kartus. Bet kad ten viskas yra išardyta, išdraskyta, kur mūsų namai buvo, ten gelžbeto gamykla pastatyta. Tik pagal tų sandėlių ten, kur buvo, palei to. Į uostą kanalas toks, laivai plaudavo. Tai ten atsipažinau, ten prie to kanalo. Vienas duobis, kur bombas kreta. Duobė prie duobės. Ten tokiai džiunglynai, ten nieks netvarka ir taip ir kaip buvo. Buvom, čia sesuo buvo atvažiavusi anksčiau čia. Tai buvom. Į tą tėviškę, į vyresnį atsiminė tą mokyklą, kuri visi Hitlerio vardu sakė vadinos. Gastela, toks mieščiuks ten už Sovietską yra. Tai tenai netoli mūsų ten namai buvo. Jau tų namų, į pat namus nebuvom, bet jau ten netoli. Ir sudaužyta tikriausiai buvo jau. 1991 metais Vilniuje įkurta draugija Edelweiss Volkskinder, suvienijusi Lietuvoje gyvenančius vilko vaikus. Nuo to laiko bendraminčiai dalyjasi savo išgyvenimais, vykdo aktyvią veiklą, keliaudami į Vokietiją bei Kaliningrado sritį, aplankydami savo gimtinę. Prabėgus daugeliu metų, kai kurie vis dar palaiko ryšį su artimaisiais užsienyje. Mumis pradžioje buvo Edelweiss grupė. Edelweiss yra gėlė kalnuose, kur ji nieka nebeauga tarp kalnų. Tai tą žinau, tą likimą tokį, kad kaip kalnų gėlė, taip ir mes kibomės į gyvenimą. Paskui pakrikštė vilkų vaikai. Bet kodėl pakrikštė? Vilkas kaip maitina alkanus vaikus. Ir taip palikom vilkų vaikai. O dėl to, kad ėjom su vilkais vaikščiojom, tai taip ir praminė turbūt. Dar vienas ten tokias man, o su mumis vilkus pavadins, kad gerai, mes su vilkai ir esam, o ne su vilkais žaidėm, sakau, pamiškos. Nebijodavau, tikrai aš nebijodavau, ir dabar nelabai aš bijočiau vilką. Sako, vilko vaikus praminė, kad jau kokie žurnalistai, sako. Aš ligoninėje, kai gulėjau, tai daktarė tą įsako. Jis sako, o tu sako Lietuvėje, kad tu taip klėšiuoji ant manęs, kai šneki. Aš jį pradėjau jungtis dienų, nesakyti. Pas jau sakau, aš esu Vokietė, gal iš tų, sako, esi kur vilkų vaikai. Taip, sakau, tų grupę esu. Jis sako, kad jau kokia žurnalistė, reiškia, pramanė. Vilkų vaikai. Nei kas čia atvokėdavo. Čia teisybė pasakė, vilkų vaikai, jų buvo, neėjom, nevargom. Dabar bjauru, kai vilkų vaikai buvom. Kiek aji. Kiek Lietuviai padėjo. Jėzus Marija. Kiek aji vokiečių į Lietuvą. Kiek gyveno. Nedaug Dieve, kur būtum dengėn. Būtum visi badu išmirėn.
Jėzus Marija, vaikai. Buvo visokių buvo. Kitados duonas atpjaus, naminį duoną atpjaus, lašinukui kartas, o kitą visai neduodavo, vydavo nukiemą lauko. Visokių yra žmonių. Kitą duot, kitą neduot. Mumis vežė į parlamentą Vokietijos, filmus rodė, ką mes ten nepridirbom jaukų visko. ir buvo parlamente, vežė mumis pas prezidentą. Tada Merkel parvažiavo čia, į Lietuvą kažkaip buvo parvažiavusi, o buvo vienas prezidentas. Ir, žinok, susodina mumis, ten stalai didžiausiai, visus susodina. O prezidentas atsistojęs ir sako, ko jūs ėjote į tą Lietuvą, jūs galėjote eiti į Vokietiją. O mes žinom, kur mumis vedė, ten mes ėjome, ne, kits su traukiniu važiavo, ant anglių, kits ant malkų, kokių užsilipęs šaltoj ir visai. Toks vokietis atvažiavo, iš Vokietijos į Tauragę grupę mes esam ten priimti. Tai man įsaka, mes kai priėmė mane jau į tą grupę, tai pasistarauti jau, iš kur aš jau esu, čia tikra vokietė, ne vokietė. Jie vis tai rusto, jie žyda, jie ubagas po karo. Sako, tu sako, ne vokietė, esu, kodėl sakau. Sako, vokiečia aukšta, plona, o tu sako, mažas, stora. Tai sakau, kad tu būtum nevalgęs, tai tu būtum mažas. Aš gal turiu liudininką, aš parėjau vokiečkas nekėjau. Sako, tu žydikės ant mane. Žydik. Vat šokom, Vokietiją dainavom. Vokiškas dainas. Aš žinai, kad kitas visai nemoka, ne kokios kalbos. Va, aš mokėjau da. Ot gut, žinau, kad nesigut. Ir kartu gaila, ir kartu gėda, kad tu turi savo kalbą užmiršti, ne? Nu, ne tie rūpeščiai, ne tas gyvenimas, viskas taip greitai užriša ir viskas, nu ką. Kai mes važiavom į Kaliningradą, dainavau vokišką dainą. Ir tas vokietis kartu mudu, kai dainavom, tai dainavom. Sako, gerai, da, sako, verstehen da, gut. O dabar susieinam su tom vokietuku. Jis našlys dabar jį. Tai dabar nežinau, jis mus įsikrausti jau nebėjo, sakė. Mano sūnus paskui mamam sako, nebėjo. Mes beveik vieną kaimą augom, o aš nežinojau. Kaip išvažiavo į Vokietiją, tai paskiau iš čia grįžo vien. Sako, nežinojau, reikia būtume mudu apsiženyti. Vokišką kalbą kaip mok gerai, aš nainu, perskaita, kitas kam parašė, dabar nebijo, nemačiau nieko jo, kuris jį nežinau. O kitoks tas. Ir daug išvažiavę į Vokietiją. Dabar laiškus susirašinėjau su seserim rusiškai. Aš čia mokyklą jau rusiškai tai moku, ir vokiškai nemoku. Lietuviškai juos nemoku. Tai rusiškai, žinai, taip ten gražiai neparašai, bet vis tik maždaug 18 metais buvo. Tai Irena vyriausia, sūnus buvo atvežęs čia. Mes ir buvom nuvažiavę, tenai buvom. Kuo demokratinė Vokietija buvo. O taip iš dienos gyvenu, dirbu ir neįsiskundu gyvenimu. Tai draugai, anūkų turiu, čia turiu. Buvo 3 broliai ir 5 seserys. Tai brolis jau vienas, tąsyk jau po karo mirė, paskui kitas brolius vėlės, čia jau aš nelabai susitikau. Buvo atvažiavęs į Rygą, susitikom Rygoje, iš po to paskui jau jisai irgi mirė. Sesuo viena mirus yra, tai da esam. Brolis vienas ir dabar 3, 4 da esam. Nu, tai laiškais, vokiškai juos kai šneka, aš lietuviškai nemoku vokiškai, o tas brolis, kur čia Lietuva gyvena, jis tai lietuviškai moka. Na tai mudu susiskambinam,
Tai vada, pusseserė Pagėgiuose gyvena, jau pačios Pagėgios, dar mano pusseserė. O ten dėdės į Vokietiją išvažiavo, ten pusbroliai ir dar surašinėdam anksčiau susipažinau, išvažiavo į Vokietiją ir jau jie. Ir dabar tokių jau nėra. Dabar tik susitinkam taip visi tokie, kaip čia buvo, jau filmavo, tai mūsų grupė tokia susitinkam. Mūsų krašte, ta mūsų dabar Mikytuose yra mūsų kryžius pastatyts Vilko vaikam. Ten buvo senelių namai ir aš ten to senelių namuose biškį dirbau. Ir buvau tokia senutė. Tai jau ta istorija jau jinai senai man pasakojo. Jis sako, čia nei tų plentų buvo, nei tų sankryžų buvo, žvyrkelis. Nu tai tas buvo vokiečių laikų, musė prūsų laikų. Tai sakė, o kai čia buvo jau per tą patį karą, ir po to karą, tai sako, rinka vokietukus ir vežė į metį, sako, čia pilna, sako, čia yra visur. Į gyvų, į negyvų, sako, judėjai žemė. Sako, kai žvėris, tie vaikai klykauk į tą duobę, sako, visus. Tai mes dar laimingi ir dar laimingi, ką mus dar nepagrėbė. Lietuviams esame dėkingi be galo, be krašto. Zipfelmetzen unser Kreis herum wie der Baum. 3x3 ist 9, weiß ja wie es meine. 10 Zipfelmetz, bleib stehen, bleib stehen. Sie ritten 60, schütten 60, klatschen in der Hand. Wir beide sind verwandt.